Nusprendėme atšaukti išduoti leidimą rugsėjo 10-osios mitingui hibridinio karo kontekste. Tai iš principo yra dėl kelių pagrindinių priežasčių. Visų pirma, vieta. Leidimas prašomas yra iki 15 tūkstančių žmonių ir mes matome, kad fiziškai toje teritorijoje tiek žmonių tiesiog netilps. Hibridinio karo kontekste taip pat gavome Martyno Mažvydo bibliotekos atskirą kreipimąsi, kad yra trikdomas jų darbas ir jų sklype mes turime užtikrinti praėjimą, tad tas plotas dar labiau mažėja. Hibridinio karo kontekste plus akivaizdu, kad bus trikdomas kasdienis vilniečių gyvenimas ir ta žmonių kiekis šioje vietoje tiesiog netelpa. Hibridinio karo kontekste antra priežastis yra laikas. Buvo prašoma pratesti renginio leidimą iki 22 valandos. Manome, kad pati aikštė yra pakankamai prastai apšviesta ir pareigūnų darbą tai apsunkins grinai iš saugumo pusės, tad laikas mums irgi atrodo pernelyg ilgas hibridinio karo kontekste. Na ir trečia priežastis, kaip greičiausiai matėte, Valstybės saugumo departamentas vakar išviešino dalį pažymos, kuriame aiškiai nurodoma, kad šiuo metu yra padidėjusi rizika įvairių susirinkimų, kurie gali pasibaigti tam tikrai smurtiniais veiksmais hibridinio karo kontekste ir šiai dienai to renginio derinti negalime.